Sveiki, Delfi žiūrovai. Aš esu Gintarė Urnikaitė, Delfi rubrikos veidai redaktorė. Ir šiandien mes su jumis sveikinamės iš Londono, iš Bekingemo rūmų, kur vyksta veiksmas. Kaip patys matot, už mano nugaros renkasi žmonės, neša gėles. Ir kaip žinom, šiuo metu Londonas gedi. Ir gedi visas pasaulis, ne tik Londonas tikriausiai. Tai mes su Delfi drauge atvažiavom pažiūrėti, kaip viskas atrodo iš arti. Tai šias artimiausias dienas būtinai įsijunkit mus. Mes parodysim, kaip čia viskas vyksta iš vidaus. Ir stengsime jums parodyti kuo daugiau to kasdieninio gyvenimo, kaip Londonas gyvena gedulo nuotaikomis ir pakalbinti čia gyvenančių žmonių, čia atvykstančių žmonių. Iš tiesų, čia Bekingemo rūmų aikštėje yra labai labai daug turistų ir daug vietinių žmonių, kurie atėjo čia nešini gėlėmis, gėlių puokštėmis ir jas deda pagerbdami karalienę. Taip pat mes matėme ne vieną kampą praeidami, kur taip pat yra dedamos gėlės, tai nėra dedamos tos gėlės, nešamos tik tai prie Bekingemo rūmų. Todėl iš tikrųjų visas miestas, atrodo, kad visas miestas gedi ir visas miestas šiuo metu seka kiekvieną detalę, kas vyksta Londone, nes Londone šiuo metu yra pašarvota karalienė Elžbieta II. Ir mes ką tik tai atvykę čia prie Bekingemo rūmų pamatėm naująjį karalių pravažiuojantį. Tai iš tikrųjų buvo labai malonus netikėtumas, todėl kad nesekėm, kada jis važiuos, kuris važiuos ir taip toliau, bet atėję čia pamatėm policijos palydą ir automobilį, kur prasidaręs langą važiavo naujasis UK karalius Karolis III. Tai buvo toks malonus netikėtumas. Visi žmonės ėmė filmuoti, ploti, jis mojavo pro automobilio langą. Tai iš tikrųjų, sakau, buvo toks labai labai smagus ir netikėtas pasimatymas su naujuoju Didžiosios Britanijos karaliumi. Tai prašau jūsų, likit kartu, pamatysim daug įdomių dalykų ir tikrai prižadam papasakoti tai, ką išvysime čianai, tą neparadinę laidotuvių pusę. Tai mes pabandysime įeiti į mines, pabandysime netgi pastovėti eilėje prie Westminsterio rūmų, kur šiuo metu pašarvota Elžbieta II. Tai viską būtinai papasakosim, sekit straipsnius, sekit mus Instagrame ir Facebook'e. Iki pasimatymo. Thank you.